Pamokos tema – bendraties formos ir veiksmažodžio su priesaga ing naudojimas sakiniuose. The usage of infinitive or verb plus ing in the sentences. Labai dažnai sunku nuspręsti, kada naudoti bendraties formą, o kada veiksmažodį su priesaga ing. Šios pamokos tikslas – padėti suprasti ir išmokti panaudoti bendratį ir veiksmažodį su priesaga ing.